Taip, tai kol dar nepradėjome, noriu priminti, kad galite užduoti klausimus. Yra questions and answers filtis Teams'uose ir ten galite pačios užduoti klausimą ir seminaro pabaigoje aš atsakysiu į juos. Tai jeigu turėsite klausimų, rašykite. Taip, tai dar kartą tada labas rytas visiems. Ačiū, kad prisijungėt prie Primend organizuojamo seminaro apie kibernetinį saugumą. Aš esu Tadas Jankauskas ir šiandien pakalbėsiu, kaip reikėtų elgtis, kad būtumėt saugesni kibernetiniai erdvėjai. Tokių patarimų turiu ir galime turbūt ir pradėti. Taip, pirmiausia, labai trumpai apie įmonę. Mes esam Primend, dirbame per Baltijos šalis. Pagrindinė mūsų įmonė yra Estijoje. Turime virš 100 darbuotojų ir pagrindinė mūsų veiklos sritis yra IT priežiūra, konsultavimai, mokymai, diegimai. Vienas iš didžiausių mūsų partnerių yra Microsoft. Tai galiu pasidžiaugti, kad esame tapę 7 kart Microsoft Partner of the Year. Ganėtinai geras pasiekimas, manyčiau. Kalbant apie kibernetinį saugumą, matome ir iš rinkos, kad tas dėmesys yra, įmonės pradeda suprasti, kad kibernetinis saugumas yra svarbu ir mes matome tikrai padidėjusius skaičius. Tarkim, 22 metais buvo fiksuota apie 3,5 tūkstančio phishing atvejų, tai 3 kartus padaugėjo skaičius nuo 21 metų. Dar neturim 23 metų duomenų, bet faktas, kad tikrai atvejų kiekis nemažėja ir čia tik vis labiau darysis problema. Ir todėl įmonės turėtų investuoti pirmiausia, galbūt, aišku, į techninius dalykus, ar ne, gerinti savo visų pirma techninę iš IT pusės situaciją. Ir žinoma, investuoti į darbuotojus, ar ne, juos apmokyti, nes net jeigu turėsite tikrai gerus įrankius, kurie galėtų apsaugoti jūs nuo kibernetinių sukčių, tai žmogus vis tiek yra išlieka ta silpniausia vieta ir čia nieko kito mes negalim padaryti, tik tai kaip edukacija ir didinti būtent žmonių, vartotojų žinias. Tai taip, socialinė inžinierija siekime pasinaudoti ir gauti bet kokią informaciją prieigos teisės. Tai yra idėja, kad sukčiai nori išsiviliuoti iš jūsų idealių atvejų prisijungimo duomenis, ar ne, kad galėtų prisijungti ir prie jūsų sistemų, gautų kažkokią finansinę situaciją, nes, na, informaciją, nes tikslas yra vienas, na, pasipelnyti iš jūsų klaidų. Tai yra, dažnai sukčiai norės, kad kažkokią paspaustumėt nuorodą ar atsidarytumėt prisveitą failą, attachmentą, patlikti apmokėjimo kopiją, jeigu jau gavno kažkokią konkretesnį informaciją, tai apsimes ir sakė, štai invoices, prašau apmokėti jį. Prieš tai, kad ir bus tikras invoices, jie pakeičia mokėjimo duomenis, banko sąskaitas ar ne, ir įmonės dažnai atlieka pavedimus, galvodami, kad tai yra normalu savo partneriam, tačiau iš tikrųjų perveda ne partneriam, o į sukčių sąskaitą. Ir, aišku, kitas dalykas, iki to prieiti reikia, tai pirmas noras yra gauti bet kokią prieigą prie jūsų sistemų ir tada bandyti jau prieiti prie tų finansinių duomenų.
Dažnai sukčiai veikia apsimetant kitų asmenių, tai vienas iš populiariausių, tai yra direktorium. Dažnai taip yra susisiekiama su buhalterija, ne, sakoma, padarykit pavedimą čia ir čia. Reikia skubiai, greitai ir darbuotojai dažnai norėdami būti geri, ne, greitai atlieka tos pavedimus, per daug nesigilindami ir čia ir yra ta vadinama klaida padaryta, kad neįsigilinant buvo klausima sukčių veiksmų. Tai būtent sukčiai ir naudojasi mūsų vartotojų gerumu, dažnai bando kažkokius reikalavimus siūsti mailus su reikalavimais darbo pabaigoje per pietus, kada vartotojai būna netokie budrus. Tai jie ir siekia išnaudoti būtent dėmesio trūkumą, ne, kaip penktadienį 4 valandą yra kažkas atsiunčiama, ar ten, kaip ir minėjau, per pietus, tarkim. Kiekvienas žmogus yra, jeigu tai yra noras, kiekvienas žmogus nori padėti kolegoms ypač, ne, ir yra, mes esame dažniausiai patiklus. Ir taip pat entuziazmą siekiant išnaudoti, tai dažnai yra kažkokie pasiūlymai siunčiami, kur per daug gerai, kad būtų tiesa, ten laimėjot loteriją ir ne, čia turime kažkokių dovanų, tai žmogus iš karto pagaunamas entuziazmą, nori paspausti, atsimti tą dovaną. Tai taip yra irgi prigaunama ir paklusnumas, tai yra, kai tiesiog liepiama atlikti labai konkrečius veiksmus ir apsimetant, pavyzdžiui, direktorium, kaip jau buvau minėjęs, ne, ir vartotojai dažniausiai paklūsta. Kiek netikėti yra tarp socialinės inžinierijos pavyzdžiai, tai yra tas vadinamas dumpster diving, knisimasis po šiukšlės, ar ne, bet čia neturima galvoj, kad yra išnaudojama kartais ir kompiuterinė technika, kuri yra netinkamai utilizuojama, tiesiog išmetama ir kartais sukčiai iš tikrųjų gali prieiti prie jūsų domenų, tarkim, jeigu kietasis diskas nebuvo užšifruotas, ar ne, tai vadinasi, galima prieiti prie jūsų domenų ir pasinaudoti ateities apgavystę. Ir shoulder surfing, tai yra, kai tiesiog yra bandoma nužiūrėti jūsų prisijungimo duomenis, ne, pažiūrint per petį. Tai tiek, nežinau, tiem viešajam transportui, ar ne, atsėdim kaviniai, vedat prisijungimo duomenis, ir tai yra, na, tas silpnoji grandis, ne, prie mūsų sistemų jungintis. Jeigu mes žinom vartotojo vardą ir slaptažodį, tai jeigu sistemos nėra tinkamai apsaugotas, mes galim prieiti prie jų iš bet kurio įrenginio. Tai yra pavadinamo cloudo vienas iš minusų. Taip, kokie pavyzdžiai, tai turbūt visi būsit girdėję, tai čia labai trumpai paminėsiu apie lietuvį, kuris gavo Google ir Facebooką. Tai ką jisai padarė, tai yra apsimetę kompiuterinės technikos vienu iš tiekėjų, kurie iš tikrųjų dirbo su Google ir Facebook'o ir nusintė invoices, sąskaitas Google ir Facebook'ui, kurie pervedė į apsimetėlio sukčiaus sąskaitą. Ne? Nors ta kompiuterinė technika buvo gauta, tai buvo realus atvejis, tačiau sąskaita nurodyta buvo netekėjo, o būtent apgavikų. Tai, aišku, buvo pagauta, bet vėlgi, tikrai sukėlė daug problemų įmonėms ir čia, aišku, kalbai apie milijonus eurų, tačiau tikrai pasitaiko labai dažnai ir Lietuvoje turbūt, ir jūs esat girdėję iš draugų pažįstamų, kad tikrai įmonės perveda šitiek mažesnės sumas, bet jos lygiai taip pat skauda
nuo keliasdešimt tūkstančių iki 100 000 eurų Lietuvos įmonės taip pat yra pervedusios obligacijom. Tai kaip jie veikia ir kaip atpažinti? Tai parodysiu būtent keletą pavyzdžių, kad galėtumėt maždaug įsivaizduoti ir ką reikėtų atkreipti dėmesį gavus laišką. Tai pirmiausiai pradėkime turbūt šiek tiek teoriją, kaip tai atrodo ir apie ką aš noriu pakalbėti. Tai yra apie domeną. Matote, viršuje yra parašyta company.com, tai čia yra įmonės domenas. John Doe yra unique username, ar ne, čia reikia suvokti būtent šitas sąvogas, ne, kas yra domenas ir kas yra unikalus vartotojo vardas. Tai kas yra phishingas? Phishingas yra socialinės inžinierijos forma, naudojantis paštu ar ten fake svetainėmis, siekiant gauti asmeninę jūsų informaciją. Dažnai nuorodos veda į fake svetainę, kurios apsimeta, tarkim, nežinau, ten Facebook'o, ar ten, nežinau, Microsoft'o, nors nėra Microsoft'o oficialios svetainė. Ir phishingo mailai yra iš tikrųjų siuntinėjami daug įmonių, tai nereikia galvoti, kad būtent konkrečiai jums tai yra taikoma, tai yra gaunamos domenų bazės, tai jūsų elektroninio pašto adresais. Jokios yra įtraukiamas ten ir perpardavinėjimas, kol galiausiai kažkas jiems pasinaudoja tiesiog ir siunčia apgulingus emailus. Ne? Tai nebūtina, kad juos būtų taikomas, kažkas norėtų. Yra šiek tiek labiau labiau pažengęs lygis, kai yra taikomas konkrečiai jau į įmonę ir yra apsimetama jūsų kolega, išorinių jūsų partnerių, paslaugų tiekėjo, tai tas vadinamas jau yra spear phishingas. Tai čia jau yra labiau išgalvota, kaip jūs apgauti. Ne, yra dažnai susirandama informacija apie įmonę, apie darbuotojus, yra taikomas į konkrečius žmonės, dažniausiai buhalterės, kas atlieka pavedimus, apsimetama vadovais. Ir čia jau yra išanalizuojama taip pat į įmonę, kaip parodysiu, kad ir naudojami net į įmonės parašai ir taip toliau. Taip, čia jau yra atliekamas mini tyrimas apie įmonę ir čia jau yra konkrečiai taikomas į jūs. Tai tikrai ganėtinai palyginus dažnas atvejis ir čia reikėtų atkreipti dėmesį. Dabar, kaip atpažinti ir atpažinti phishingo emailus, ne, ir kas ten yra dažniausiai nurodoma. Tai yra dažnai siunčiamas mailas, kad štai pasikeitė sąskaitos rekvizitai, ar ne, kartais tai gali būti tiesiog susirašinėjime, tarkim, jūs tikrai bendraujat su tiekėju, kuris atsiuntė tenais jums sąskaitą faktūrą, jinai atsiuntė tikrą žmogus, su kuo ir bendravot, tačiau po kurio laiko yra pakartojamas replay, jūs matote visą susirašinėjimo istoriją ir yra pasakoma, žiūrėkit, atsiprašau, užmiršau pasakyti, pasakyti mūsų banko rekvizitai, prašau dabar atlikti mokėjimus būtent į tą naują sąskaitą. Tai ganėtinai dažnas pasitaikantis atvejus. Toliau vėlgi, mokėjimas vėluoja, susitikimo dalyviai jau laukia, dokumentai yra pasidalinti su jumis, kažkas aptikta pavojinga veikla su jūsų paskyra, pasikeis kaip paslaptažių raginimą, ne, tai iš principo logika yra tokia, kad ne, bando žaisti per emociją, kad kažkas vėluoja, kažkas neįvyksta, ne, kažkas jau laukia jūsų susitikime, tai yra bandoma išnaudoti tą tokį netikėtumo faktorių ir dažnai žmogus gaudamas kažkokį tokį raginimą, kad kažkas jau vyksta, čia tu esi jau kaltas, tai dažnai yra
paspaudžiama daug negalvojant ir, ir tai yra daug didesnė sėkmės, daug didesnis pasisekimas sukčiama. Ne? Toliau, kartais yra naudojama ir panašių, va, tų, tų, kaip ir kalbėjau, domenų pavadinimai. Ne? Panašus domenai ir yra mailai siunčiami iš panašių, iš išvaizdos panašių dalykų, kaip čia viršuje matote microsoft.com ir apačioje matote micr0s0ft.com. Ne? Tai čia kaip pavyzdys. Toliau vėlgi example.com, example1e.com ir panašus dalykai. Tai yra stengiamas išnaudoti raidžių simbolių panašumą. Jeigu lygiai taip pat yra O, tai kaip matote čia Google, tai yra pridedama tiesiog, pavyzdžiui, dar viena O raidė, ne, jau tai yra kitas domenas unikalus. Lygiai taip pat gali apsimesti ir jūsų, tarkim, įmonė.lt, ne, jeigu aš vietoj į įmonės parašysiu L raidę, iš pažiūros bus labai panašu. Ir vartotojai dažnai per skubėjimą tiesiog nepasižiūri, iš kur atėjo tas laiškas ir paspaudžia nuorodą, paspaudžia prisegtą failą ir, ir taip pat įduoda savo duomenis. Tai ką daryti, kaip jį pastebėti tą phishingą? Ne? Tai pasitikrinti elektroninio laiško adresą. Visada pasitikrinti prompt, iš kur yra siunčiama. Ne koks yra tas vadinamas display name'as, ne, nes aš galiu pasirašyti display name'o kokį tik tais noriu, bet visą mailo adresą aš dažnai negalėsiu pakeisti. Ne, tai ne, čia jau toks pirminis dalykas, ar tikrai iš to mailo jums parašė, ar tikrai nėra supainiotas raidės kažkokios, ne, ar nėra apsimetam. Paskui parodysiu konkrečius pavyzdžius, galėsim šiek tiek aiškiau pasitarys turbūt jums. Toliau vėl, atidžiai perskaityti laišką, ne, neskubėti, jeigu reikia kelis kartus perskaityti. Ir jeigu tik laiškia yra bandoma kažką tai nedelsinti, jums padarykit mokėjimo, paspauskit šitą nuorodą čia ir dabar, nes bus blogai. Tai jau yra iškart indikacija, kad galimai šitas laiškas nėra geras. Ne? Ir bent jau reikėtų nesimti tų veiksmų iš karto čia ir dabar. Kaip minėjau, yra pasiūlymai, kurie būtų per daug geri, kad būtų tiesa. Net laimėjot loterijai, gavot kažkokį tai ten prizą dovaną iš įmonės, kur tai nėra tipinis atvejis. Kartais gaunam, kad irgi tarkim, nežinau, baigėsi jūsų Dropbox vieta, nepaspauskite nuorodą ir gausite papildomus gigabaitus, tai žmonės paspaudžia, o iš tikrųjų net ir nesinaudo Dropbox'o, ne, tai visą laiką yra kritiškai vertinti tos mailus, ką jūs gaunate. Ir čia tokia tai kaip ir auksinė taisyklė, kas nors atrodo tretinai, nesimti veiksmų čia ir dabar. Tai geriau palaukit, dėliu atveju, jeigu atrodo kažkas tretinai, tai persiuskit savo IT žmonėms, ne, ir paklauskit. Tai tikrai nebandyti paspausti ir paskui pagalvojat, oi, kažkas netaip, ne, tai geriau tiesiog nieko nedaryti. Tikrinti rašybą, skrybą ir bendrą logiką, tai gramatinės klaidos, jeigu ypač tai, jeigu gaunat, tarkim, žinau, kažkokį lietuvišką tekstą, SMS žinutę, ne, iš Lietuvos pašto, tai tikrai reikėtų pasižiūrėti ir įvertinti tas, vat, ar nėra gramatinių klaidų, nes oficialios institucijos neturėtų siūsti mailų ar SMS su klaidomis. Aišku, šis punktas ganėtinai toks komplikuotas pasidaro dėl to, kad ChatGPT yra naudojami ir kiti dirbtiniai intelektai, ne, tai jau rašoma yra ir gali būti išvengiama tų klaidų, bet
vis tiek, net jeigu yra su ten, nežinau, ChatGPT rašomas tekstas, jis išduoda kartais, kad per daug oficialu, per daug dirbtinė ta kalba, ne, tai perskaičius, jeigu kyla įtarimų, tai reikia tiesiog pasitikrinti, ne. Ar laiškas adresuotas jums asmeniškai, tai ne visada, bet kartais, ypač kai yra siuntinėjami tie vadinami masiniai phishing mailai, tai yra kreipiamas adresui ir medam, tam kirkamas vartotojų, nėra kreipiama į jūs asmeniškai. Tai jau indikuoja, kad galbūt reikia pasižiūrėti, ypač jeigu gaunate ne iš direktoriaus ten mailą ir sako, gerbiamas kolega ten arba kažkaip panašiai, tai ne, tiesiog atkreipti į tos tokius loginius dalykus. Ja. Ir yra prašomi atlikti veiksmai, tai yra, ja, kaip taisyklė, yra prašoma paspausti nuorodą, atsakyti kaip įmanoma greičiau. Visą tai reikėtų vėlgi kritiškai vertinti, ar tikrai yra adekvatus tokie prašymai. Ir peržiūrėti nuorodas bei priedus. Tai čianais tiesiog ant nuorodos nereikia spausti, kad mes pamatytume, kur ta nuoroda veda. Jeigu mes užvedam pelytę virš nuorodas, tai yra parodomas tas ilgas URL adresas. Tai jeigu atrodo įtaktinai, iš viso geriau net nespausti. Vėlgi, jeigu kažkas ten pasidalino kažkokiu ten monthly report, salary report, ar ne, algų, kažkokiu ten failiuku, ir tai nėra įprastas atvejis, kad jūs gaunat tokią informaciją elektroniniu paštu, geriau šito priedo tiesiog netidarinėti. Nes kartais užtenka tiesiog atidaryti ir yra paleidžiami įvairūs virusai. Jo, spoofingas, tai yra, kai kas nors bando apsimesti panašių mailų, kaip kalbėjome, ne, panaudojant tikro siuntėjo vardą, telefono numerį ar panašų. Tai kaip tai atrodo? Štai čia matot, varšyti yra Tadas Jankauskas, tai vadinama display name, tai yra, toliau matote, čia tadas.jankauskas, tai yra mano unikalus vartotojo vardas, at primint.com, tai yra mano įmonės domenas, ne, primint.com. Tai kas yra bandoma padaryti, kartais ir vienas iš tikrųjų iš populiariausių atvejų, kai jūs gausite iš kolegos, iš direktoriaus mailą, kur bus panaudojamas tiesiog tas display name'as, tarkim, tadas.jankauskas, tačiau e-mailo adresas, ir vat, kaip ir buvau minėjęs, kad reikia tikrinti iš tą from eilutę, tai yra pasižiūrėti ne tik, kas yra prie ikonėlės gautos elektroninio pašte, tadas.jankauskas, bet vat, konkrečiai va į šitą adresą. Ne? Ir čia jūs dažniausiai pamatysit, kad tai yra kažkoks gmail.com e-mailas, ir paskui parodys irgi pavyzdžiais, kaip taip, pats gavau iš direktoriaus e-mailą, kur buvo apsimetę. Tai čia yra pats toks elementariausias, kartais yra jau panaudojami, šiek tiek yra pažengę sukčiai, tie, kurie naudoja bent jau panašius simbolius raides, tai taškas, ten, pavyzdžiui, Janka, 4-4-1-2-3, Outlook.com ir panašiai. Ir dar labiau pažengę būna tie sukčiai, kurie sugeba padaryti taip, kad jūs pasižiūrėjate, tarkim, į unikalų vartotojo vardą, sakyt, o, Tadas Jankauskas, display name'as irgi tarai Tadas Jankauskas, ne, bet yra padaryta klaida domenė. Ir, tarkim, vietoj primend, kur gale yra D, jie paėmė ir parašė taraitė, tai vizualiai turbūt iš pirmo žvilgsnio pasižiūrėjus sunku atskirti, ypač jeigu aš gaunu mailą iš to žmogaus, su kuriuo aš ganėtinai dažnai susirašinėju, bet čia reikia, kaip visada, gavus kažkokį labiau įtartiną mailą, kur yra kažkas prašoma, dar kartą nueiti ir pasižiūrėti, o koks čia yra
adresas, koks yra, ar tikrai tas domenas. Taip pat gali ten sutrumpinimai būti vietoj LT, dažnai daroma yra IT, ar ne, ten įmonė.lt yra normalus domenas ir yra apsimetama įmonė.it. Ir jo, sukčiai gali užregistruoti tokią domeną, net kaip ir, pavyzdžiui, su jūsų įmonės panašiu domenu, ir tai yra visiškai legalu, leidžiama, nes tai yra visiškai kitas techniškai domenas. Jūs, ne, principo, nelabai, manau, yra galima nusipirkti visus, galūnės visus apsisaugoti savo. Tai čia reikia labai jo atkreipti dėmesį, ir tai yra vienas iš lengviausių būdų, kaip atpažinti, kad jūs bando apgauti. Tai reikime prie pavyzdžių, kaip tai galėtų atrodyti realybėje. Microsoft'as, ar ne, Office 365, gaunat mailą, kad baigėsi jūsų vieta, tai čia pirmas, ne, toksai rodiklis pagalvoti, ar jūs tikrai naudojate Office 365, nes kartais būna taip, kad įmonės ten naudojasi Google sprendimu ar ten kažkokiu kitu ir gauna iš Office 365, ne, spėjimą, tai čia toks vienas dalykas, tačiau jeigu naudojasi, reikia eiti ir toliau žiūrėti, tai matot, office.3, gerai, dar čia neturėtum gal sukelti tarimo, tačiau domenas, iš kur yra sunčiamas, charlotte.kropvok.org, na tai jau čia visiškai mums indikuoja, kad tai nėra Microsoft'as, nes, na, bent jau turtų iš microsoft.com ar panašaus domeną, ne Microsoft'as. Taip, sužau, vėlgi, mailo struktūra yra sudėliota taip, kad beveik pilna jūsų vieta, jau 89%, čia gali būti, kad toj sustos jūsų nebegausit mailą, paspaskit šitą nuorodą ir gausit nemokamai 10 GB. Ne? Tai yra vėlgi per daug gerai, kad būtų tiesa, tai čia indikacija, vėlgi yra neaiškus linkas. Užvedus mes pamatytume, kad jis įveda tikrai ne į microsoft.com, o į sukčiaus nurodytą domeną. Kitas pavyzdys, vėlgi, kažkas su jumis pasidalino failą. Matom, vėlgi, įžanėjimas no reply, kaip ir viskas tvarkoja, sourcing.magic.com, jau vėl indikacija, kad, nu, ne taip viskas veikia. Microsoft'as šia tikrai nesunčia savo laiškų. Vėlgi, gaunama labai panaši išvaizda, tai va, ta išvaizda, kai mailo, ta visa struktūra, gali būti nukopijuojama labai paprastai, bet užvedus tiesiog pelytę ant nuorodos, mes pastebėsim, kad ta nuoroda veda ne į Microsoft'o, o į, tarkim, email.balloon.com puslapį, ne, kur iš principo turbūt bus bandoma išvilioti duomenis. Kitas pavyzdys, kad yra prisiektas, na, neaiškus failas, vėlgi, naudo gramatinės klaidos padaromos, ne, ten, tikrai mes bendraudami oficialiuose laiškuose nevartosim trumpinių, nedarysime galbūt klaidų. Kitas, vėlgi, matote, dešinėje pusėje Excel, yra taškas po C padėtas, ne, čia turbūt turkiškas ar kažkoks simbolis, ne, tai, bet vėlgi iš išvaizdos atrodo panašus, kaip kad būtų bandoma apsimesti iš principo Microsoft'o Excel programa. Ir tačiau vėlgi yra ne iki galo padaryta, nematoma, kad šriftas visiškai yra, na, toks naudojamas ne Microsoft'inis. Ir čia tikslas yra vienas, yra būtent išvilioti jūsų prisijungimo vardą ir slaptažodį. Čia, vat, kaip ir kalbėjau, puikus pavyzdys, kurį pats gavau iš nevatai CEO savo įmonės, tai displeinėjimas, tas vat, Tomas Motas, yra visiškai realus, tačiau
matome, kad buvo siūsta iš rubilavimsi 2@gmail.com. Tai Tomas Motus, nu, įmonės CEO, jeigu norės siūsti, tai tikrai nesiūs iš kažkokio neiškaus gmailinio mailo, ar nesiūs iš savo tikro domeno. Ir aišku, pliusas tas, kad Microsoft nufiltravo, tai tikrai dalis tokių vat, laiškų patenka į spamus, tai ypač jeigu jau matot, kad laiškas yra spame, spamo folderį, tai reikėtų labai labai atsargiai tenais žiūrėti ir priklauso nuo įmonės politikos, kartais gali patys vartotojai persimesti iš spamo į gautus, tai na, čia irgi reikėtų atsargiai ir jų nuorodas tose laiškose ypatingai atsargiai tikrintis, ne, bet kaip matot, pati struktūra irgi yra parašytas mano vardas, kreipimasis, ar ne. Ne va tai, kad direktorius yra čia conference call'e ir reikia ASAP, kaip įmanoma greičiau, atlikti kažkokią tais paslaugą. Ir yra prašoma siūsti personal mobile number. To tell you what to do, ar ne, tai aišku, nesinčiau, bet jeigu būčiau siuntęs, ar ne, tai turbūt būčiau gavęs kažkokią tai SMS su nuoroda, prisijungti ir ten kokį failą pasidalino ir patikrinka, ne, ir tą nuorodą vestų į netikrą puslapį, kur prašytų man suvesti savo prisijungimo duomenis, ar ne, ir pati kaip ir laiško struktūra atrodo visai normali, kaip ir galėtų siūsti CEO, bet vėlgi indikacija yra būtent domenas, iš ko siunčiama ir tas vat, unikalus vardas. Taip, password reseto prašymas, ane, kaip tai atrodo, kad irgi yra tiesiog palikta klaida. Vėl pasvaldas kažkoks ekspairinas, kaip pasvaldą, ne. Ir vėlgi čia yra per daug, kad gerai, kad būtų tiesa, jeigu pasvaldas iš tikrųjų ekspairinasi, tai jums prašys, kad jį pasikeistumėte, o čia sako, kad na, galite pasilikti su to pačiu pasvaldu, jeigu tik paspausti nuorodą. Tai na, vėlgi reikia logiškai žiūrėti į tokius prašymus ir įvertinti, kad na, turbūt tai nėra teisybė. Toliau, vėlgi, išvaizda išduoda, ar ne, kad Hotmail kažkokie customeriai buvo apgreidinti į Outlook.com ir jūs paskyra expirino, bet jūs vis tiek gavote ne, laišką, tai čia tokia nelogiška ir užvedus pelytę ant accountlife.com mes pamatytume, kad yra nukreipiama ne į Microsoft puslapį, o į sukčių. Vėlgi labai dažnai yra prašoma pasikeisti slaptažodį, tai čia tiesiog vėl labai reikėtų vertinti šitos dalykus. Taip kas nutiktų, jeigu jūs paspaustumėt, tarkim, kaip pavyzdys gautumėt iš ir Baltico pasiūlymą, kad jūs laimėjote loterijoje, ne, ir ten, nežinau, arba užpildykite kažkokią anketą ir pateikite tos duomenis su galimybe laimėti ten, arba kiekvienam užpildančiam anketą mes tam padovanosime po 100 € dovanų kuponą, ne, kaip pavyzdys. Tai gauna tokį mailą, paspaudžiat nuorodą ir baltic.com ir jums atsidaro svetainę, kuri iš išvaizdos panačiai yra ir Baltico puslapė. Tačiau ką reikia atkreipti dėmesį, tai yra vat, į štai šitą vietą, URL adresą, ir čia mes matome, kad ta sukčiai negali apsimesti iš tikrųjų ir čia parašyti tikro ir Baltic.com puslapio, ne, čia jau jie išsiduoda, kad tai yra kas.ugel.gov petin, taip toliau, puslapis, ne, domenas, ir čianais nieko bendro neturi su AirBaltic. Lygiai taip pat kartais na, išvaizda yra
galima nukopijuoti, ne, bet ko mes negalim nukopijuoti, tai vat, štai šito dalyko, tai yra adreso ir jisai išduoda mum, kur mes iš tikrųjų esame. Tai visada reikia labai atidžiai vertinti, kartais būna ne taip akivaizdžiai, kaip kad matote čionais, ar ne. Kartais yra supainiomos raidės, kaip ten vietoj LT, IT ir panašus dalykai, tai čia reikia super atidžiai daryti, kažkoks įvesti duomenis ir tikrintis reikia labai labai atidžiai. Tai kaip apsisaugoti, tai čia nieko nepadarysi, reikia tiesiog įdėmiai visada tikrinti tą URL adresą. Ir kitas būdas, tai nacionalinis kibernetinio saugumo centras yra sukūręs tokį įrankį, tai galite nueiti būtent į nkc.lt užkardą puslapį ir ten galėsite pasidaryti DNS užkardą, tai tikrai naudingas įrankis, visiškai nemokamas. Kibernetinio saugumo centras to pasirūpino, tai tokia rekomendacija. Toliau, tai nėra kažkokia tai rizika, ar pasiūlymai, ar duonami naujienlaiškiai, tačiau, kad kalbant apie kibernetinį saugumą, ne, tai kuo jūsų pašto dėžutė bus švaresnė, tuo įdėmiau jūs skaitysite visus laiškus, ar ne, tai jeigu gauna kažkokius naujienlaiškus, ar ten kažkokio šopo, ar taip toliau, kur labai dažnai ypač gaunami tie naujienlaiškai, tai patarimas tikrai unsubscribinti, kad kaip įmanoma tas paštas elektroninis būtų, pašto dėžutė būtų švaresnė. Ir jo, taip lengviau tikrai atkirsite tavalių laiškus. Dabar vėlgi, o ką daryti, jeigu jau pastebėjot, kad ta paskyra yra nulaužta, tai iš pat pradžių, jeigu viskas sukčiai darė teisingai, tai vartotojas tikrai pats asmeniškai nepastebės, nes sukčiai nesiema skubių veiksmų, ne? Vartotis ragina ir imtis kažkokius greitų veiksmų čia ir dabar, bet patys jie tikrai neskuba ir išanalizuoja, prie kos informacijos čia jie gavo prieėjimą. Ne? Ir jeigu vartotojas nutekino ir pasidalino vartotojo prisijungimo duomenimis, tai jie labai greitų veiksmų nesims, jie iš pat pradžių tiesiog stebės jūsų gaunamus laiškus, ar ne? Ar gaunat laiškus, kur būtų kažkokios sąskaitos, kur jie galėtų pasinaudoti tą informaciją. Tai ką mes matom, kad na, dažniausiai jie pasidaro tą vadinamą forwardinimą, tai visus gautus jūsų laiškus ir persisinčia savo, ar ne? Ir taip turi tą visą informaciją pas save. Ir jeigu išanalizavę ir mato, kad jūs, na, nežinau, nedaug gaunat invoice'o, galbūt jūsų ir pareigos nėra tokios, kurios susijusios su finansais, tai galimas daiktas, kad tiesiog jūsų duomenis bus panaudoti siuntinėjant phishingo, spoofingo, spamo iš jūsų paskyros, nes jūsų duomenimis bandoma bus ten jūsų klientus, partnerius ir taip toliau paveikti ir prigauti, kad jie suvestų jūsų duomenį. Tačiau jeigu pastebėjot, kad kažkas vyksta ne taip, kaip turėtų būti, arba gaunate pranešimus, kad kažkas bandė jungtis, tai pirmiausiai tiesiog pasikeisti slaptažodį. Tai yra galimybė logo from all sessions padaryti, tai jeigu esate, žinote, prisijungę, pavyzdžiui, prie Facebook'o, yra tokia galimybė logo from all sessions, tai yra iš visų jūsų turimų įrenginių bus automatiškai išloginama, ne, tai vadinasi, atsijungiama ir reikės per naują įvesti naują slaptažodį. Jeigu matot, kad kažkas labiau stipriau vyksta, tai nežinau, pradėjo kažkokių naujų failų atsiradinėti, ko jūs neturėjot ir tai ne jūsų darbas,
išjungti internetą, išjungti įrenginį ir susisiekti su IT savo skyrium, IT įmonę, kuri galėtų pagelbėti. Na, jeigu turit, žinoma, jeigu yra dažniausiai didesnės įmonės, aišku, turi nusimatę IT politikas ir yra tam tikri specialų žingsniai, ką jūs turėtumėt daryti, tai čia reikia būti pasidomėti ir pasiklausti savo IT skyriaus. Taip, kartais, na, nebūtina būti netidiems, ne, kad jūsų paskyra būtų įsilaužama. Kartais, iš tikrųjų, ir tai vyksta ne tiems žmonėms, kurie yra ypatingai atsargus, kur nespaudžia nuorodų, viską daro pagal rekomendacijas, bet jų paskyra vis tiek įsilaužama. Tai kaip tai nutinka? Tai dažniausiai naudojamasi mūsų tokia tinginystė, kalbant apie vartotojus, kad mes tą patį slaptažodį naudojame keliose sistemos. Tai visi kibernetinio saugumo specialistai tikrai rekomenduos, kiekviena sistema, prie ko jūs jungitės, turi turėti savo slaptažodį. Kodėl? Todėl, kad jeigu vienoje sistemoje įvyks kažkoks bryčas, duomenis nutekės, tai nesukels pavojaus kitoms sistemoms jūsų naudojimams. Tai čia vienas momentas. Kita tinginystė vartotojai yra tai, kad naudojami paprasti slaptažodžiai. Tai vadinama, kartais galima tiesiog atspėti tą slaptažodį, ypač jeigu nėra reikalavimo ten naudoti įvairių simbolių, skaičių, didžiųjų, mažųjų raidžių. Kartais būna štenka tiesiog paprastas žodis. Ne? Tai yra tai vadinamas žodino atakos, kai yra tiesiog bandoma atspėti jūsų slaptažodžius. Vėlgi, nors mes esam galvojom, kad kiekvienas unikalus, tai vis dėlto slaptažodžius naudojam ganėtinai visi panašius. Tai parodysiu, irgi yra top slaptažodžiai. Ir jeigu pamatysite, kad kažkurioje sistemoje ar naudojate būtent tos top slaptažodžius, tai iš karto pasikeiskit, nes tai padaro tik dar lengviau atspėti. Naudojant į statistiką, tai čia turime galvoje, kad įmonės pavadinimas dažnai naudojamas, pavyzdžiui, jungiantis prie kažkokių su įmonės susijusių sistemų, ne, ten, pavyzdžiui, įmonės pavadinimas 123. Šeimos narių vardai, kai bandom įsilaužti jau į asmeninę paskyrą, augintinių vardai ir taip toliau. Tai čia vėlgi šiais laikais, kai tikrai mes dažnas iš mūsų socialiniuose tinkluose patys įkeliam, nežinau, nuotraukas, įrašus įvairius ir patys atskleidžiam mūsų šeimos narių vardus, mūsų vaikų vardus, augintinių vardus, tai mes tikrai galime pasinaudoti. Sukčiai gali pasinaudoti to ir bandyti atspėti. Tai jeigu naudojat, nežinau, ten vaiko vardą ir kaip savo prisijungimo slaptažodį, tai tikrai verta pasikeisti, nes tai čia yra, jeigu aš būčiau sukčius, tai vienas iš pirmųjų dalykų, ką aš ir bandyčiau daryti, tai yra suvesti turbūt šeimos ar vaikų vardus. Tai jo. Ir aišku, tas slaptažodžių nutekėjimas, tai faktas, kad mes nuo jo neapsisaugosim ir apsisaugoti galime tik tai vienu būdu, jeigu kiekvienoje sistemoje naudosime atskirą slaptažodį. Žinoma, tai yra sunku atsiminti, bet pakalbėsime ir apie tai, kaip atsiminti ir kaip galbūt susikurti slaptažodį. Taip, tai čia yra pasauliniai turbūt Amerikos galbūt rinkai labiau pritaikyti tie top 50 slaptažodžių, bet turbūt logika ir pas mus galėsime apeiti, kokie slaptažodžiai yra Lietuvoje. Bet idėja labai paprasta, ne? Tai iš eilės einantys skaičiai, raidės iš eilės, slaptažodis, kuris yra pavadinimas slaptažodis, ne, tai
tokia labai yra populiarus, keiksmažodžiai žinoma, vardai ir, na, tokia lengvai įsiminanti žodžiai. Jo, viena iš Lietuvos kibernetinio saugumo įmonių atliko tyrimą ir atrinko 20 populiariausių slaptažodžių Lietuvoj. Tai tikrai nesikeičia nuo pasaulinių tendencijų, iš eilės einantis skaičiai, keiksmažodžiai, nežinau, ten pavadinimai, slaptažodis, ne, tai panašus dalykai. Tai jeigu kažką tai matot bent vieną slaptažodį, kurį naudojate, tai tikrai rekomenduoju iš karto pasikeisti. Slaptažodžių tos vadinamos atakos, kai bandoma tiesiog atspėti, ne, naudojantis kompiuterinę techniką. Tai čia yra lentelė, tiesiog informatyvi tokia, kad, na, suprastumėt, ko reikėtų ir kaip reikėtų susikurti savo slaptažodį. Tai visų pirma, kuo ilgesnis slaptažodis, aišku, tuo yra sudėtingiau, ar ne, atspėti. Bet, na, rekomendacija turbūt prasideda nuo 12 simbolių turėtų būti. 18, taip, gerai, bet tiesiog bus, mes apsisunkinsim turbūt savo, ne, prisiminti tos 18 simbolių, turbūt užtektų tos 12. Ir slaptažodžiai sudaryti ne tik ten iš raidžių ir mažųjų raidžių, bet, tarkim, naudoti tiek simbolius, tiek didžiasias mažasias raidės, tiek ir skaičius. Tai nėra tikrai sudėtinga padaryti, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Galima, pakalbėkime apie pavyzdį, kaip galima būtų tai pasidaryti. Tarkim, paimkime žodį, tą patį slaptažodis, arba slaptažodžių, kad būtų lengviau. Ne? Ką mes galime, kaip mes galime patobulinti, vat, kad ir tokį žodį. Tai visų pirma, pavyzdžiui, A raidės pakeisti į et, ar ne, vietoj į dėti šuktuką, jau panaudosime simbolius. Toliau didžias, tarkim, kas trečią raidę panaudoti kaip didžiąją, tai pavyzdžiui, sla, o tada vėl didžioji, ta, o vėl didžioji ir taip toliau, ne? Tai ką mes padarom, kad nors ir, tarkim, kažkas pamato, kaip mes įvedinėjame raides, tarkim, slaptažodžių šiuo atveju, ne? Tačiau, jeigu mes įvesim tuos didžiasias ir mažasias raides, jau pasidarys daug sunkiau atspėti, ne, ir pasinaudoti. Ir vėlgi, skaičiai gali būti įvedami, pavyzdžiui, vietoj į dėti vienetą ir panašus. Tai yra geriausia, aišku, naudoti kažkokį tais, na, ne žodyno žodį, kaip minėjo, ne, tai nėra saugus, bet tarkim kažkokį įsireiškimą frazę. Tarkim, žinau, ten lapas ant stalo. Ne? Mes turim tokią frazę, kuris yra mūsų slaptažodis, ir mes tada dirbam taip, kad užkeičiam raidės simboliais, kur galime skaičiais, padedam galbūt tašką tam tikrose vietose, ir ta frazė, mes ją pasidarom kaip, na, unikalią. Mums yra visiškai, ne, visų pirma, nėra baisiai logiška, ne, ten lapas ant stalo, bet mes dar ją suskaidom taip simboliais įterpiam, kad, na, tai mums tik sudarytų kažkokią prasmę. Tada mes tikrai būsim ir naudosim saugius slaptažodžius. Priešingu atveju, jeigu tai bus kažkoks tiesiog žodis, kuris turi reikšmę, nėra baisiai saugu ir kažkas vis tiek galėtų atspėti. Ane? Tai ir reikia naudoti, kaip minėjau, skirtingose sistemose skirtingus slaptažodžius. Tai
Ja, čia kaip ir, tokia kaip ir summary, apibendrinimą, ar ne, neturėtų būti trumpi slaptažodžiai, top slaptažodžių nenaudoti, žodžiai ir frazės, kurios na, yra ta, į žodyną, vadinkim, paimamos, į kurias eina su jumis susijusi informacija, tai žinau savo vardo, pavardės šeimos narių, augintinių vardų ir taip toliau. Ir aišku, kiekviena sistema turi turėti savo slaptažodžių. Kaip tai padaryti, tai arba turėti tikrai gerą atmintį, arba sugalvoti tokius slaptažodžius unikalius, kurie ir jos atsisijuoti su tam tikra sistema. Bet turbūt daug paprasčiau yra naudoti slaptažodžių generatorius ir saugyklas. Tai yra tikrai krūva įrankių, tas pats lietuviškas NordPassas, LastPass, OnePassword ir taip toliau, kur jūs iš principo sugeneruojat, pasidarot vieną master passwordą ir tada kiekvienai sistemai galima tiesiog automatizuotai sukurti, sugeneruoti slaptažodžius, kurie visiškai jokios prasmės neturi. Ir kadangi tai yra saugykla, prieinam su to pagrindiniu slaptažodžiu ir tada automatu gali atverti tą slaptažodžiu. Ir užtenka tiesiog žinoti vieną master, kietą slaptažodį, kurį mes pasidarom. Aišku, yra minusas, kad tas slaptažodis pagrindinis turėtų būti ir kieto apgalvotas ir kurio tikrai nebūtų galima atspėti, nes tada prieis prie jūsų visų slaptažodžių. Ir aišku, dar vienas būdas, kaip apsisaugoti, tai yra naudoti dvigubą identifikaciją ir čia pakalbėsiu kitame slaide. Ką dabar galite pabandyti pasidaryti, tai įvesti į Google arba tiesiog iš karto adresą į naršyklėje haveibeenfound.com, ten suvesti savo emailą, kurį naudojate ir pasižiūrėti, ar jūsų mailas buvo susijęs su duomenų nutekėjimu. Tai asmeniškai pats irgi pasitikrinu tiek savo asmeninį, tiek darbinį ar ne. Ir turbūt jo, dažnat lietuvis atsidurs ir pamatys, kad yra lietuviškų puslapių, iš kur buvo nutekėję jūsų duomenis, tai jo, bet jeigu mes naudosime kiekvienam puslapį atskirą slaptažodį, tai nekils grėsmės mūsų visiems prisijungimo mane, tai čia reikia tą pasitikrinti, tikrai verta. Dabar dvigubą identifikacija ir na, dažniausiai įmonės iš tikrųjų šiais laikais jau šitą supranta ir yra pasidariusios, kai kurios vis dar galvoja, kad vartotojams patogumas yra svarbiausia, tai čia nesutinku ir tikrai siūlau visiems, nesvarbu, ką naudojat Google, Microsoft ar kažkokį kitokį sprendimą ar kažkas kitas sistemas, tikrai naudotis autentifikacija, ypač jeigu tos sistemos yra laisvai prieinamos iš interneto, ar ne, tai gali būti jūsų buhalterinė sistema, jeigu prieinat per internetą, reiškia, tikrai rekomenduojam pasidaryti dvigubą autentifikaciją. Ir pas Microsoft'as siūro Microsoft Authenticator aplikaciją, kurią mes ir rekomenduojam, nes SMS ar skambutis nėra visiškai saugu, aplikacija yra saugiausias būdas, arba biometriniai duomenys. Na, biometriniai duomenys iš tikrųjų yra saugiausia ir iš visų, tai na, saugumas yra pats didžiausias su FIDO keim, tai yra tokie kaip USB rakčiukai, kuriuos reikia fiziniai raktai, kuriuos reikia įkišti ten ar į telefoną, ar į jūsų kompiuterį ir tai patvirtinti, kad tai yra, esate tikrai jūs. Tai šitie yra praktiškai nenugalimi ir tikrai padidina saugumą. Tai minusas tas, kad aišku, vartotojai gali pamesti, bet na,
Lygiai taip pat turbūt galite pamesti telefoną ir dar kitus dalykus. Tai tiesiog norint turėti tą tokį vos ne 100% saugumą dėl savo tapatybės, tai naudokite FIDO dokėjus, jie kainuoja per 50-60 eurų, tai nėra baisiai didelė kaina. Tai yra įrenginys, USB raktas, ane, tokio dydžio. Ir tai jau tikrai garantuos jūsų saugą. Taip, ir čia kalba eina ta dvigubą identifikacija ne tik apie įmonės duomenis, ne kad įjungiatis, bet čia kalba yra apie asmeninės paskyras, kaip ir Google'o, kaip ir Facebook'o, kaip ir kitų socialinių tinklų, tai praktiškai visi šiais laikais siūlo tokią galimybę, tai tikrai rekomenduoju įsijungti. Tas ekstra žingsnis kartais tikrai gali išgelbėti ir iš tokių nemalonių situacijų, kai pasinaudojama, nežinau, jūsų ten Facebook'o paskyra ir rašoma, arba iš jūsų yra nulaužiama ta paskyra, ne, nebetenka prieimo prie, nežinau, bendravimo savo istorijos su draugais ir taip toliau, tai priedą prieinami prie tų tokių jautrių domenų, kur nuotraukos ir taip toliau. Ne. Tai tikrai vertinkit savo privatumą ir kur tik yra įmanoma, tikrai naudokite tą identifikaciją. Išvengsit problemų, net jeigu kažkas sužinos jūsų paslaugą, ne, tai su dvigubą identifikaciją išvengsit, kad prie jūsų sistema neprisijungs. Tai link kur einama su visa sauga ir su slaptažodžiais, kad ateityje turbūt išvengsime slaptažodžių kaip po tokių ir vis daugiau tų didžiųjų žaidėjų tai gyventina. Tai tas pas, pavyzdžiui, Microsoft'as jau dabar galima padaryti, kad nebereikia slaptažodžio, užtenka įvesti kodą gaunamą per aplikaciją. O plius yra labai aiškus, ar ne, tai kad vartotojams neprauti, bereikalingai slaptažodžio žinoti. Jeigu vartotojas nežino slaptažodžio, tai negali jį atskleisti trečiosiam šalim, ne, tai yra, nėra rizikos kam nutekėti. Tai ir prisijungimo naudojimai yra būtent tie, arba išmanusis telefonas, arba biometriniai duomenys, FIDO raktai ir taip toliau. Ne, tie dalykai, kas yra iš principo saugus. Kaip tai atrodo, suvedat savo adresą, ten tokiam adult.com, spaudžiat next ir iššoka notifikationas, kad pasitikrinkite Authenticator aplikaciją ir įveskite matomą, paspauskite ant matomos skaičius. Ar ne? Tai vėlgi, aišku, tam yra naudojami du įrenginiai, bet nu, čia yra tikrai saugus variantas ir taip vartotojai nėra praunami. Tai tikrai rekomenduoju šitą pasidaryti ir ypač kas naudoja Maksto 365, tai yra tokia galimybė ir jeigu įdomu, galite po seminaros tiek mumis padėti jau tai pasidaryti. Ja, dar yra to kenkėjiška programinė įranga, tai čia turbūt tokia pagrindinė žinutė būtų ta, kad dėktis iš tų svetainių, kurios yra autorizuotos, nebandyti ten, nežinau, per torrentus siūsti aplikacijų, ar ne, nes ten neaišku, ko yra su ta gaunama aplikacija, dar irgi kartu įdiegta. Jeigu dėgiatės į telefonus, tai galgi tik tai leisti iš Google ar App Store'o dėgtis aplikacijas ten, kur jau yra, na, bent šiokia tokia patikra. Ir, aišku, dėgiantis dar net ir iš, tarkim, Google Store'o dėgintis aplikaciją, na, dar patikrinti, ar tai yra daug atsiliepimų turinti aplikaciją, jeigu daug atsiliepimų, na, tikėtina, kad galbūt jinai yra saugesnė, ypač reikėtų vengti tų aplikacijų, kurios ten yra nedaug kartų atsisiūstos, tai vadinasi, na, galimai gali būti problemų su tą aplikaciją, ne, tai turi vengti ir nesitiekti.
Taip pat yra Spyware AdWord, tai yra iš principo gali rinkti informaciją, yra tos aplikacijos, kurios iš viso renka jūsų paspaudimus, ar ne, bet ką, kai jūs spausdinate klaviatūroje, tas viskas yra fiksuojama ir atiduodama sukčiams. Tai, na, vėlgi, galbūt dabar dažniau yra naudojama ta, kad tos aplikacijos, kurios na, naudoja jūsų resursus kompiuterio, kasti kriptovaliutoms, tai vėlgi, jeigu matot, kad yra išaugęs, ar jūsų kompiuteris patampa toks lėtesnis negu įprastai, tai tikrai susisiekit su savo IT, jie patikrins, pasižiūrės, ar ten nėra to, ko nereikia. Ir vienas iš nemaloniausių vaizdų, turbūt, ką galima pamatyti, atsidarius savo kompiuterį, tai yra, kad jūsų failai yra uženkriptinti, tai yra skirtingos bangos iš nedraugiškų šalių, kurios gali targetinti ir taikytis būtent į tam tikras valstybės, tarkim, mes kaip Lietuva, ne, priklausom NATO ir taip toliau. Nedraugiška kaimynė tikrai kartas nuo karto vis pabando paleisti kriptovirusus, ar ne, ir čia rizika yra tikrai didelė, nes ypač jeigu tai yra sujungtas į įmonės tinklą, tai rizika, kad vienam vartotojui užsikrėtus, tai gali išplisti ir į kitus kompiuterius. Jo, sudėtinga, kartais įmonės būna, kad ir sumoka pinigus už dekriptinimą, ne, tai jeigu jau pamatot, kad tokia vat situacija įvykus, tai tikrai nespauskit, jokių kitų veiksmų nedarykit, nebandykit kažką tai, nežinau, ten perrašyti Windows ir panašiai. Susiekit su IT specialistais, susiekit, kad ir su mumis, mes galėsim pakonsultuoti, pagelbėti, ką tokiai vietoj daryti. Bet čia jau be IT pagalbos neišsisuksite. Į kaip apsisaugoti nuo malware, tai diegti atnaujinimus tiek telefone, tiek savo kompiuterį, aplikacijos, jeigu manoma atsinaujinti, nespauskit atidėti, o kaip manoma greičiau tai atlikit. Tie atnaujinimai yra dažniausiai būtent bandymai iš programinės įrangos ar hardvaro gamintojų užkamšyti tas saugumo skylės, kurios yra atrandamos, taip kad tikrai siūlo visada, kaip įmanoma greičiau susidėkti. Taip kartais būna nepatogu, ar ne, mes ten neturime laiko laukti, kol ten persikrūst, bet atraskime geriau laiko, atraskime šiais laikais tiek telefonai, tiek kompiuteriai ganėtinai greitai susidėtina, tai pas 10 minučių ar 15 kurias mes praleisime be kompiuterio, kai jis dėgsis atnaujinimas, tai nėra baisiai blogai, bet mainais mes tikrai gausime naujasią versiją saugumo. Nespauskite nuorodų, neatidėtinę failų, aplikacijas dėgtis tik iš oficialių šaltinių, tai yra tokie būdai, kaip apsisaugoti. Ką dar rekomenduoju su jūsų kompiuteriais, tai įsidėkti standžiųjų diskų šifravimą. Tai Windows'ams yra BitLocker, MacOS įrenginėms yra Firewall, tai yra nemokami įrankiai, kurie užšifruoja jūsų kietuosius diskus, nes jeigu net ir pamestit pavoks iš jūsų, ar tiesiog išmesit įrenginius į nieks nepasinaudos ta informacija, kuri ar pasiliko, ar galbūt buvo pas jūs. Nes jeigu jūs tiesiog ištumėt iš disko informaciją, tai su tam tikrais įrankiais ir
tam tikruose renginiuose galima atstatyti. Ne, tai yra šiek tiek tokia rizika. Nesulėtina kompiuterio darbo, tai yra nemokama, tikrai, tikrai didelė rekomendacija. Rekomenduoju nesijungti prie viešų Wi-Fi tinklų, ypač kas yra nemokami. Ten prekybos centruose dažnai būna, ar ne, ten oro uoste. Tai duomenys tikrai gali būti pavokti, jūs esate prie public Wi-Fi'us, ne, nes neaišku, prie koliuoti iš tikrųjų tenais prisijungiate. Jeigu jau išvengiamai reikia, tai venkite vesti jautrią informaciją, ten prisijungimus prie sistemų kažkokių. Ir žinoma, jeigu įmanoma naudokite VPN, tai tiek, nežinau, ten NordVPN, ar ne Surfshark ar kažkokie kiti VPN provideriai, tai jeigu naudosite VPN, tada duomenys išliks saugos priešingą atveju. Jeigu esat Europos Sąjungoje, tai iš viso tikrųjų rekomenduoju galbūt labiau mobilus telefono, kaip hotspotus, duomenis naudoti, ne pasišėrinti su savo kompiuteriu. Taip, jūs žinosite, prie ko jungiatės ir kas mato jūsų duomenis, kurie vaikšto. Tai kokia rezumė? Patarimai. Naudokite dvigubą autentifikaciją, slaptažodį. Diegti programinę įrangą tik iš oficialių šaltinių, atidžiai skaityti gautus elektroninius laiškus, tikrinti nuorodas, kur jos veda, koks yra tas URL adresas, diegti atnaujinimus. Jeigu manoma, jo naudokit adblockerius, kad matytumėt kuo mažiau reklamų, kurios gali būti kenksmingos, iššifruoti ir svarbiausia daryti atsarginės kopijas. Čia neišvengiamai tiek jūsų asmeniniai failai, tiek įmonės dokumentai turėtų būti saugomi ir tikrai nereikia pasitikėti 100% kažkokiais paslaugų tiekėjais. Tai turėtų būti bent minimum dvi vietos, kur jūs laikote, jeigu jūs, nežinau, laikote informaciją OneDrive, SharePoint'e, tai jau yra labai gerai, tačiau 100% neverta pasitikėti, nes gali būti, nežinau, vartotojas nedyčiai išsirinkęs, per vėlai pastebėjęs, tai tas atsarginės kopijos dar reikėtų laikyti kitame duomenų centre, tai tą patį mes rekomenduojam ir savo klientam, būtent. Yra tam tikri sprendimai, apie kurios galima pakalbėti asmeniškai, jeigu yra įdomu. Ir turbūt tiek iš manęs. Klausimas, ar turim klausimų? Taip. Taip, matau, kad yra keletas klausimų. Valdas klausia, patarimai yra geri, bet kaip tiesiog čia gauna duomenis, kaip padaryti, kad būtų apsisakoma ne nuo galimų pasiekmių, o iškirsti pačią priežastį. Tai yra, kad jie iš kažkur negautų duomenų apie įmonę, darbuotoją ir taip toliau. Tai trumpas turbūt atsakymas, kad nėra įmanoma. Vis tiek mes nesame uždara bendruomenė, ne, ar uždari individai. Mes naudojamės skirtingomis sistemomis. Nežinau, tai esame sistemoje ir iš principo mes negalime išvengti tokio dalyko. Tai ką galime padaryti, tai, kaip sakau, tai yra naudoti unikalius slaptažodžius, kur jeigu kažkas nutekės, kad ir tarkim, kažkoks paslaugų tiekėjas atskleis, arba jis bus nulaužiamas, ne, ir bus atskleisti jūsų, pavyzdžiui, slaptažodžiai, tai kad
tie, kas turi prie tų duomenų, negalėtų pasinaudoti. Ne? Jeigu vienas nutekės, vienas ir kažkoks paslaugos tekėjas atskleis visų duomenis, tai jie tiesiog negalės panaudoti. Ne? Bet lygiai taip pat, ne, jeigu kažkoks paslaugų teikėjas, kur mes pateikėm ten asmens kodą savo, nežinau, telefono numerį, kad ten adresą, ar ne, nu, tokių, kur mes negalim baisi lengvai, nu, tokiam, negalim pasikeisti, ne, nutekėjus domenim, tai čia turbūt nieko nepadarysi. Jeigu mes norim naudotis tą paslaugą, mes žinom, ką tai gali kainuoti. Mes atiduodam trečiai šalį naudoti mūsų duomenis, tai jau, kai mes atiduodam, tai jau yra nebe mūsų rankose. Ir turbūt, aišku, reikia pasitikėti, bet kartais ir tie didieji žaidėjai suklysta ir padaro klaidą. Tai čia atsakymo nėra, ką, kaip. Taip, kaip kanda PDF failai, tai kartais būna, kad PDF failas atrodo kaip PDF failas, tačiau nėra PDF failas, jeigu taip galima įsireikšti, ir tada yra įdiegiami įvairūs trečiosios ten aplikacijos ar kažkokie kiti veiksmai yra padaromi. Ne, tai, jo, kartais matom, kad PDF-as iš tikrųjų yra exe failiukas, ne? Tai įvairių yra tų kandžiojimuose galimybių. Donatas, matau, paklausė, kokią programinę įrangą naudoti informacijos tyrinimui iš laikmenų, tai čia toks techninis klausimas, į kurį mano kolegos galėtų atsakyti, tai Donatai gali parašyti mums į info@primint.lt arba man asmeniškai tadas.cinkauskas@primint.com ir atsakysiu. Taip, tai turbūt tiek. Jeigu daugiau klausimų neturim, noriu tada dar kartą visiems padėkoti, kad jūs jungiat, kad klausėt, tikiuosi buvo naudinga. Po seminaro, turbūt per šiandien rytoj atsiūsim jum įrašą, atsiūsim dar papildomą informaciją elektroniniu paštu, tai organizuojam ir darom tiek įmonėm kibernetinio saugumo mokymus, darom vadinamas tas phishingo simuliacijas, kai apsimetam ar netai sukčiais ir bandom išvilioti iš jūsų įmonės darbuotojų duomenis, tai čia įvertinam tiesiog, kiek gerai pas jūs vartotojai skaito emailus, kiek mato, tai yra tikrai naudinga informacija, nes tai darom kombinuotai kartu su mokymais. Padaroma pirmą phishingo simuliaciją, kai bandom pasižiūrim, kiek žmonių patikėjo mumis, ar ne, ir kiek atidavė duomenų. Tada padarom kibernetinio saugumo mokymus, parodom, kaip atpažinti, ir jeigu jo, žodžiu, apmokom, ir tada padarom antrą kartą tą patį phishingo simuliaciją ir pasižiūrim, kiek žmonės klausė tų mokymų, ne kiek patobulėjo ir į kurios vartotojus vis dėlto reikėtų atkreipti dar papildomą dėmesį ir galbūt individualiai prieiti ir paaiškinti apie kibernetinę saugą. Tai va, tai ačiū visiems. Jeigu turėsite, kaip minėjau, dar klausimų, galite brūkštelti info@primint.lt arba tadas.linkauskas@primint.com ir atsakysime juos. Dėkui visiems. Visi geriausiam.